Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Lapkričio 7-oji, ketvirtadienis, 9:30, kaip ir kiekvieną rytą, su jumis sveikinasi Delfi rytas. Malonu, kad esate kartu ir kviečiu neperjungti kanalo ar nepakeisti portalo ir būti drauge artimiausia pusvalandį. Vilniuje tikrai prasidėjo puiki diena be lietaus ir sinoptikai sako, kad artimiausiomis dienomis jo bus truputį mažiau. Apie orus taip pat pranešime mūsų laidoje, bet pradžioje pradėkime nuo aktualijų. O jas seka kolegė Kristina Pucytė. Labas rytas, Kristina. Labas, Arnai. Ar miegojai? Miegojau, bet prisipažinsiu nedaug. Nedaug. Gerai. Iš tiesų, prokuratūra patvirtino, Venskienė jau pargabenta į Lietuvą, įvardijo, kur šiuo metu laikomo, sūnus pasipiktino. Tokia publikacija vakar, vėlyvo vakaro tavo sukurta. Iš tiesų, kokios naujausios žinios, kalbant apie Neringą Venskienę? Tai turbūt reikėtų ir papasakot, kas vyko ir kodėl mes taip vėlai šią naujieną publikavome skaitytojams. Buvo žinių, kad Venskienė gali būti parvežama, parskraidinama lėktuvu. Ir žiniasklaida laukia ir oro uoste, taip pat ir drąsos kelio sekėjai, Facebook'e skelbia, kad mes tikrai vyksime, pasitiksime Venskienę oro uoste. Deja, ne vieno pasitinkančio, ne vieno plakato nebuvo. Ar ji buvo parskraidinta, mes irgi tiksliai nežinome, nes prokuratūra vakar vėlai vakare patvirtino, kad ji jau yra Lietuvoje, ji yra Kauno tardymo izoliatorija, tačiau neatskleidė kaip, kokiu būdu, ar automobiliu galbūt iš Varšuvos, gal iš Rygos. Jinai gal ir buvo parskraidinta tuo lėktuvu, prie kurio mes laukiame, mes to nežinome, tai yra neatskleidžiama. O naujausios žinios yra tokios, kad šiuo metu yra atliekama apklausa. Kaip ji buvo pargabenta ir kodėl yra laikoma Kaune? Jinai laikoma Kaune dėl to, kad ten yra ir fiziškai jos byla, ten bus sprendžiama dėl suėmimo. Tikėtina, kad toliau visą iki teisminį tyrimą perims Vilnius. Kas perims, tai čia jau spręs ir prokuratūra, ir teismas, tai jau čia jau teisminė sistema. Ji buvo pargabenta, kaip ir minėjau, arba lėktuvu, arba automobiliu. Bet, tai neatskleidžiama. Na, visas tas slaptumas, kodėl jis buvo toks? Mes irgi domėjomės, visai žiniasklai buvo įdomu, kodėl prokuratūra iš pradžių netvirtino žinių, kurias turėjo drąsos kelio partija, vėliau patvirtino, kad ekstradicija vykdoma, tačiau teigia, kad vykdoma, bet gali būti, kad jinai bus pravežta už 2 savaičių, gal už savaitės, tai buvo tokios mėtomos pėdos. Kaip teigia prokuratūros atstovas, kad taip daroma visada, nėra visuomeniai reikiamybės žinoti, kaip ir kada tiksliai bus jį gabenama, visų pirma, ir dėl jos pačios saugumo, dėl pareigūnų saugumo ir dėl to, kad iš tikrųjų nekiltų ir kažkokio sąmyšio, kurį gali sukelti drąsos kelio sekėjai. Pagal kokius punktus bus kaltinama, galiausiai galbūt ir teisiama Neringa Venskienė? Prieš jai pabėgant į JAV buvo pareikšti 13 įtarimų, po to, kai JAV patvirtino Jungtinės valstijos, kai patvirtino ekstradiciją, buvo pasakyta, kad jie gali būti toliau ikiteisminis tyrimas, gali būti tęsimas pagal 4 tik tai įtarimus baudžiamojo kodekso. Tai yra pasipriešinimas pareigūnui, teismo sprendimo nevykdymas ir panašiai. Tai yra 4 punktai, 4 straipsniai, pagal kurios bus tai toliau ikiteisminis tyrimas vykdomas. Ir prokuratūra patvirtino, kad daugiau įtarimų negali būti jai iškelta, dėl to, kad na, jau tai yra bendradarbiaujant su valstijomis vyksta ir jau pridėti papildomų įtarimų Lietuva dabar turėdama Venskienę jau Lietuvoje negali. Tai jau dėl to, kad tai vyko ekstradicija. Tai bus tik tie 4. Ar yra kokių nors žinių iš Neringos Venskienės artimųjų, aplinkos? Iš aplinkos žinių yra nedaug. Su pačiu sūnumi šiandien kalbėjau, tai žinau, kad ir jis pats nežino, nei kada tiksliai bus teismas. Akivaizdu, kad jinai tikrai negali ir pati Venskienė perduoti kažkokių žinių. Tai yra tai, kas vieša, tai, kas skelbiama prokuratūros. Ta žinosime ir žiniasklaida, ta žinos ir visuomenė. Kalbėjome kartu su tavimi vakar ir su ponia Skučienė, kuri taip pat sakė, kad nebendravo, neturėjo galimybės. Taip pat seka tai, ką mato žiniasklaida, tai, ką mums praneša prokuratūra ir ką galime sužinoti viešai. Ką dar vakar naktį pasakė generalinės prokuratūros prokuroras?
dėkojo valstijų pareigūnams už puikų bendradarbiavimą. Taip pat teigė, mes domėjomės, ar jinai neturi kažkokių reikalavimų nusiskundimų. Tai tvirtino, kad neteko dar girdėti, bet to jinai buvo atvežta į Kauno tardymo izoliatorių labai vėlai. Buvo sušaukta spaudos konferencija labai skubiai, buvo paskelbta prieš 9 vakaro ir buvo be 20:10 jau spaudos konferencija prokuratūroje, tokia naktinė, labai vėlyva ir neilga. Pasakojo, kad jinai tiesiog visos sąlygos yra geros, jinai yra pravežta, dėl sveikatos būklės taip pat sakė, jokių kažkokių išskirtinių detalių negali pateikti, tikėtina, kad viskas yra gerai, ekstradicija puikiai pavyko, viskas sklandu ir žiūrėsime dabar, kas bus toliau. Tai kaip ir minėjau, šiuo metu Kaune vykdoma apklausa ir šiandien, tikėtina, kad tikrai šiandien jau mes žinosime, kokia kardomoji priemonė jai yra paskirta. Tai ar bus suėmimas, o galbūt tik namų areštas, galbūt apykoje. Mes to nežinome, niekas to nežino, mes pažiūrėsime, kas bus. Taip, tai yra teismo sprendimas. Gerai, ir tu šiam rytui esi paruošus dar vieną publikaciją apie tai Lietuvą sukrėtusi krauju pažymėta istorija. Viskas prasidėjo nuo šokiruojančio kauniečio pasakojimo apie dukrą. Iš tiesų, priminkim, kada viskas prasidėjo ir nuo ko? 2009 metais Drąsius Kedys atėjo į Delfi redakciją ir pasakė, kad turi vaizdo įrašą, kuriame jo mažametė, tuo metu 5-metė dukra, pasakoja, kaip ją tvirkina dėdės. Taip įvardijo jinai juos. Drąsius Kedys turėjo įtarimų, kad tai yra 3 asmenys. Tai yra teisėjas Formanavičius, taip pat Andrius Ūsas ir įvardintas asmo kaip Aidas. Tai tikėtina, kad tai buvo Vaidas Milinis, tačiau tai yra prielaida, kuri yra iki šiol. Visų šių 3 asmenų jau nebėra, jie vienas po kito mirė, tikėtina, ne savo noru. Visa ta istorija... Formanavičius teisėjas buvo nužudytas. Tai taip, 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 jis buvo pirmasis nužudytas, nušautas Kaune, tada prasidėjo ta tokia paieška Drąsiaus Kedžio, tada buvo antra žmogžudystė, buvo rastas Drąsiaus Kedžio ginklas, Drąsiaus Kedžio niekas nerado, visuomenė pradėjo stoti į Drąsiaus Kedžio pusę ir mes nebereikalo tą violetinę bangą vadinam violetinę, dėl to, kad jis buvo, jo nuotrauka buvo paviešinta su violetiniu mėgstuku ir prasidėjo ta tokia violetinė banga. Ir beveik po 8 mėnesių tik tai buvo rastas taip pat Drąsiaus Kedžio kūnas, net jau jis nebegyvas. Ir per šį laiką policija, nors buvo paskelbta jo paieška, buvo sulaukusi vos kelių pranešimų. Tai reiškia, visuomenė net jeigu ir turėjo įtarimų, kuris gali būti, visuomenė stojo į jų pusę, o ne į policijos pusę. Taip, ir tu esi surinkusi čia daugybę nuotraukų iš visų įvykių prieš dešimtmetį vykusių ir apie tai, kad Kedžio kūnas rastas darom akcijos metu prie Kauno Marių. Taip, prie Kauno Marių ir ten matosi nuotraukoje, kad paskui žmonės ir kryželius ten pastatė ir gėlės, žvakelės degė. Taip, matyti taip, viskas. Yra ir Drąsiaus Kedžio paminklas, kuriame jis kaip didvyris vaizduojamas. Štai šioje nuotraukoje. Taip, visas monumentas, galima sakyti, yra pastatytas. Vėliau buvo rastas ir Andriaus Ūso kūnas. Taip, Andriaus Ūso mirtis taip pat yra miglota. Jis buvo nukritęs nuo keturačio, paskendęs, galima sakyti, baloje, nes ten buvo griovyje buvo vandens, o griovyje to vandens buvo tiek, kiek per pusę keturačio rato. Na taip, tai kelia daugiau klausimų. Vėlgi toliau istorija su Vaidu Miliniu, kuris irgi čia... Buvo nušautas tiesiog automobilyje rastas. Taip, ir tu primeni garsiai 2012 gegužę, kuomet mergaitė buvo perduota motinai, paimta iš globėjų. Taip, mergaitė buvo perduota, tuo metu jinai buvo... kai visa istorija prasidėjo, jinai buvo 5-metė mergaitė. Vakar taip pat kolegos iš Lietuvos ryto televizijos pakalbino senelį mergaitės. Sakė, kad mergaitė šiuo metu yra 15 metų, ji mokosi, nenori prisiminti šios istorijos ir jie patys šeima teigia, kad na, jie neverčia, nekalba, vengia tos temos, kad nekalbėtų. O pati Laimutė Stankūnaitė, kuri irgi yra žymi šitos istorijos tokia dalis, ji šiuo metu mokosi, studijuoja ir taip pat gyvena jos abi su mergaitė užsienyje. Taip, tai yra slepiama ir siekinties apsaugoti. Na, ir taip pat tavo publikacijoje primena apie tai, kad 2012 metais Neringa Venckienė buvo išrinkta į Seimą, tuomet prasidėjo kaltinimai
Ir jei, kol galiausiai buvo... Taip, 2012 metais jinai pateko į Seimą su tokia didelė banga populiarumu ir viso tai, kas vyko, jinai atrodė, kad irgi taip pat išgelbės Lietuvą. Matyt, taip žmonėm atrodė, tai tokia didelė banga buvo. Ir 2014 metais buvo Vilmorus atlikta apklausa ir tuo metu, kai pateko jinai į Seimą, buvo tokia labai populiari, viskas buvo labai aukštumoj. Ir 2014 metais, kaip ir teigia apklausos sudarytojai, drąsos kelio partija pasiekė dugną, nes visuomenės palaikymo te buvo 0,2%. Taip, ir ką tik mūsų portale pasirodė pranešimas apie tai, kad Kaune prasidėjo Neringos Venckienės apklausa ir tai patvirtino Kauno apygardos prokuratūros vyriausiasis prokuroras Darius Valkavičius. Pasibaigus pirminiai tariamosios apklausai, priklausomai nuo jos rezultatų, prokuroras spręs, kokią kardomąją priemonę Venckienei prašyti kreipiantis į teismą. Šiandien tai turėtų būti sprendžiama Kauno apylinkės teismo Kauno rūmose. Tačiau egzistuoja tikimybė, jog Venckienės kardomosios priemonės klausimas gali būti sprendžiamas ir kituose teismo rūmose. Tokia tikimybė egzistuoja, nes pati Venckienė ar jos gynėjas gali prašyti nušalinti tiek prokurorų prašymą nagrinėsiantį teisėją, tiek ir patį teismą. Venckienė yra dirbusi šiame teisme, pažįsta nemažai teisėjų, o tai gali tapti rimtu pretekstu reikšti nušalinimus. Apie tai plačiau mūsų portale. Kągi, ačiū tau ir sėkmės sekant šią istoriją. Toliau. Ačiū. Na, o mes žvelgiame į sinoptikų informaciją ir orų prognozę. Pasak jų, šiandien Lietuvos orus lems nedidelis ir mažai aktyvus ciklonas, judantis į šiaurę rytinę Baltijos jūros pakrantę. Šiauriniuose rajonuose bus gana debesuota, tarpais negausiai palynos. Centriniuose ir pietiniuose šalies rajonuose pasirodys saulė, tačiau ir čia daug kur tikėtinas trumpas lietus. Vyraus pietinių krypčių vėjai 6-11 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra šiauriniuose rajonuose šiandien bus žemo. Tai sieks tik 6-7 laipsnius. Centriniuose ir pietiniuose rajonuose 8-9, pajūrė bei Druskininkų ir Varėnos apylinkėse apie 10 laipsnių šilumos. Ateinančią naktį ciklonui tolstant negausiai palinos jau tik vietomis. Didžiausia tikimybė šiaurės vakarinėje šalies pusėje. Vėjas visai nurims, tad pragedrėjus po vidurnakčio ir ryto valandomis galimas rūkas. Naktis jau bus vėsi, bet temperatūra visur turėtų išlikti teigiama apie 1-6 laipsnius šilumos. Rytojaus penktadienio dieną daug kur dar orai pagerės, bus daugiau saulės, o lietaus bent jau žymesnio nenumatoma. Pus vidutinio stiprumo pietryčių vėjas, temperatūra pavėsyje kils iki 7-12, saulėje bus dar keliais laipsniais daugiau. Šeštadienį prie Lietuvos artės eilinis ciklonas, daugės debesų, vėl didės lietaus tikimybė, stiprės pietryčių vėjas. Temperatūra naktis svyruos tarp 3-8, diena vėl kils iki 7-12 laipsnių šilumos. Tiek apie orus, na, o mes tęsime laidą. O ją tęsime kartu su tradicinė naujienų apžvalga, o ją rengiame šįryt kartu su kolege Aistė Žebramskinė. Labas rytas, Aistė. Labas, ar ne? Pradėkime nuo Seimo ir šiandien Seimas iš tiesų po pertraukos renkasi vėl į posėdžius. Kokius esminius darbus jie šiandien planuoja? Taip, tai pirmiausia, Seimui pristatomas naujas valstiečių pataisos dėl taršių automobilių mokesčio. Ir dar vienas dalykas, kad šiandien ketvirtadienį bus ketinama balsuoti dėl baudžiamojo kodekso pataisos, kuri detalizuotų prezidento teisę suteikti malonę nuteistajam ir įtrauktam į susitarimą dėl žvalgų mainų. Gerai, pirmiausia, pasikalbėkime apie automobilių mokestį. Kokio dydžio įsiūlomas ir kam jis būtų taikomas šį kartą? Jis būtų mokamas tik pirmą kartą Lietuvoje registruotam automobiliui ir keičiantis jau į registruotą automobilio savininkui, jis jau nebūtų taikomas. Ir mokestis svyruos nuo 18 iki 760 eurų ir priklausys nuo anglies dioksido išmetimo. Tai pavyzdžiui, už taršiausius dizelinius automobilius, kurių CO2 emisija viršė 300 gramų kilometrų, reikėtų mokėti 760 eurų. Na, o už benzinu ir dujomis varomus automobilius atitinkamai 360 ir 324 eurus. Ir už mažiausiai taršius dizelinius automobilius tektų mokėti 40 eurų, benzininius 20 eurų ir dujinius 18 eurų. Bet tai jau ne pirmas šio mokesčio variantas. Koks jis buvo siūlomas anksčiau? Spalio pabaigoje Seimas nepritarė vyriausybės ir aplinkos ministerijos teiktam taršių automobilių mokesčių įstatymui ir tuo metu buvo siūloma mokestį mokėti kiekvieną kartą registruojant automobilį.
Gerai, kitas klausimas, kurį šiandien imasi svarstyti Seimas, balsuos dėl šnipų mainų įstatymo. Koks tai siūlymas? Įstatymo pataisa numato, kad prezidentas gali patenkinti nuteistojo malonės prašymą ir tuo atveju, jeigu susitarus su užsienio valstybėmis, siekiama sugražinti Lietuvą toje užsienio valstybėje esantį Lietuvos pilietį, kuris veikdamas Lietuvos valstybės interesais užsienio valstybėje na, buvo nuteistas ir jo atžvilgiu vykdomas baudžiamasis persekiojimas. Ką apie šį siūlymą sako ekspertai? Na, kai kurie teisininkai ir politikai sako, kad yra ši pataisa nepertiklinė, nes įstatymas jau dabar prezidentui leidžia na, atleisti bet kokį nuteistąjį nuo bausmės atlikimo, o kai kurie kritikai sako, kad tokiu įstatymu na, Lietuva kaip ir faktiškai pripažintų, kad sugražindama Lietuvos pilietį na, pripažįsta, kad jis yra vis dėlto šnipas. Bet apie kelių šnipų, jeigu tai iš tikrųjų yra šnipai, apsikeitimą kalbama. Lietuva, na, Rusijai turėtų perduoti apie 2 metus nuteistą Rusijos federacinės saugumo tarnybos agentą Nikolajų Filipčenko, o Rusija 2016 metais nuteistus Lietuvos piliečius Jevgenijų Mataitį ir Ristiltą Tamošaitį. Plačiau apie tai mūsų portale. Gyvename geriau nei bet kada ir tai dar ne pabaiga praloš tie, kurie bijo inovacijų ir nemoka užsienio kalbos. Koks tai pasakojimas? Na, ekspertai prognozuoja, kad Lietuvos bendrasis vidaus produktas per ateinančius 5 metus turėtų didėti apie 9 milijardus eurų. Tai reikštų 1,5% BVP augimą per metus. Ir kaip na, rašo mūsų kolegė, kad yra vienas bet, norint pasiekti tokius rezultatus, turi būti taikoma teisinga skaitminės ekonomikos politika. Ir čia vyrauja įvairių baimių, nes čia kalbama būtent apie technologijas, kad na, atims technologijas iš žmonių darbo vietas. Bet iš tiesų, kokių pavyzdžių iš gyvenimo pateikia pašnekovai publikacijoje, ko mes negalėjome daryti anksčiau ir kas mus gąsdino galbūt? Na, kaip pasako Infobalt direktorius Mindaugas Ubartas, kad na, anksčiau žmonės na, negalėdavo savarankiškai net kilti liftu, nes tam buvo specialiai įkurta darbo vieta liftininkas, tarkim, negalėjom ir įsipilti degalų, nes už tai buvo atsakingi degalinės darbuotojai, negalėjom dar visai neseniai plačiai skleisti, dalinti savo nuomonę tik tais prie, nežinau, šeimos stalo, o dabar mes turime socialinius tinklus, kur na, pasiekia labai didelę auditoriją. Tai tokių pavyzdžių turime. Ir dar labai įdomu, kad ką pateikia, kokį pavyzdį iš šiandienos aktualių, kad na, jeigu mes turėtume dabar 5G ryšį, tai pavyzdžiui, Alytaus gaisrą būtų galima gesinti būtent nuotoliniu būdu, siunčiant ten sunkią techniką ir nereikėtų na, ugniagesių siūsti tokias pavojingas sąlygas. Gerai, kokių dar pokyčių prognozuoja ekspertai bus ateityje ir kas mus dar galbūt, nežinau, nustebins? Teks keistis patiems žmonėms, nes ateina toks kaip ir persikvalifikavimo laikotarpis na, ir grėsmės kyla tokiom, na, tokiems darbams, specializacijoms, kurias lengva pakeisti na, robotais ar na, automatizavimu. Tai pavyzdžiui, kasininkės tos pačios, jeigu dabar mes jau matome prekybos centruose, kad yra labai daug savitarnos tų kasų ir tų kasininkų kaip ir mažiau, na ir tai, anot ekspertų į naudą. Gerai, bet kaip visi šie pokyčiai atsispindės ekonomikoje? Tai technologijų naudojimas didins produktyvumą, veiklos efektyvumą ir tuo pačiu konkurencingumą. Na, čia galima įsivaizduoti, kad, kaip jau minėjau, kiekviename parduotuvės skyriuje, jeigu dar dirbtų pardavėjai vietoj savitarnos kasų, o vietoj na, kasų aparatų vis dar būtų mediniai skaitliukai, tai na, koks tai turėtų, kokį pelną nešti verslui. Tai. Plačiau apie tai skaitykite mokslo rubrikoje. Dar viena publikacija, lygų sezonas įsibėgėja mokslininkų patarimai, kaip įsirinkti kokybišką medų. Kiek mes apskritai medaus suvartojame? Kaip skelbia valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba, Lietuvoje mes naudojame tikrai daug medaus ir kasmet šis skaičius didėja, tai apie 4000 tonų. Nemažai. Bet kaip įsirinkti kokybišką iš tiesų?
Medaus kokybė labai priklauso nuo to, kokiame Lietuvos regione jis yra surinktas, kiek jame intensyvi žemdirbystė, kokie augalai auga. Na ir dauguma Lietuvos bitininkų norėdami užtikrinti tą medaus natūralumą, produktą fasuoja į tas jau pardavimus skirtas pakuotes iškart po jo išsukimo. Ir tokiu būdu tas išfasuotas medus turi tokią specifinę išvaizdą. Na, galime pastebėti indelyje tokią išsikristalizavusią medžiagą, na, viršuje sustarius toks tai baltas glikozės sluoksnis, na, tai jau rodo ženklas, kad tai yra 100% natūralus medus išsaugo savo... medus. Gerai, bet ar mūsų medus ko nors išskirtinis nei surenkamas kitose šalyse? Lietuviškas medus turi labiau išreikštas skoninės ir aromatinės savybės, nes Lietuvos gamtinės sąlygos leidžia na, bitėms medus surinkti iš didelės įvairovės žiedų, įvairių nektarų. Ir Lietuvoje surinktas medus nuo kitų, tarkim, pietų Europos šalių surinkto medaus gali skirtis aukštesniais kokybės rodikliais. Na, pavyzdžiui, toks rodiklis yra šadės vienetai, kad na, Lietuvoje kad kokybiškas medus yra 8 šadės vienetai, o pietų Europos šalyje net dviem kartais mažiau, tai yra 3 šadės vienetai. Apie tai plačiau Delfi Agro rubrikoje skaitykite ir raskite ten daugiau įdomių publikacijų ir Aiste, ačiū tau šio ryto apžvalgą. Mūsų laikas dėja baigėsi, mes turime keliauti toliau. O keliaujame žvelgdami į tai, kas vyksta mūsų keliuose. Pasak kelininkų didžiojoje šalies dalyje valstybinės reikšmės kelių dangos daugiausia šlapios arba drėgnos. Tik Lietuvos pietinėje dalyje kelių dangos vietomis sausos. Šalyje be žymesnių kritulių temperatūra svyruoja nuo 5 iki 8 laipsnių šilumos. Ir vairuotojams patariama atsižvelgti meteorologinės sąlygas, neskubėti ir būti dėmesingais. Kelyje belieka palinkėti saugių kelionių, o mes būtent apie keliones dabar ir kviečiame pasikalbėti. Apie šiek tiek šiltesnės keliones, negu dabar yra temperatūra pas mūsų už lango, pigia kelionė Izraelio kurorto susigundžiusi vilniečių šeima. Nakvynės kainos ir sąskaitos kavinėse privertė išsižioti, o apie tai rašo Delfi kelionių redaktorė Dalia Vaitkutė Šiulienė. Labą dieną. Labas. Rytas. Ne diena. Aš žvelgiu į tą nuotrauką, kuri yra pas mane ekrane, į vat štai šią spalvingą šiltą ir man tokia diena iš tiesų. Dalia, kokia tai istorija? Tai istorija apie populiarėjantį Izraelio kurortą Eilatą, į kurį lietuvius vilioja labai pigus skrydžiai, bet tai tokie yra šiokie tokie spastai, nes ten yra gana brangu. Bet kokia šiluma? Na, tai va ta šiluma labiausiai ir sugunda norinčius vykti ten, nes ten saulėta ištisus metus, vasarą termometro stulpelis siekia 40 laipsnių, tad nenorintiems nusvilti, ten rekomenduojama vykti ankstyvą pavasarį arba vėlyvą rudenį. Pavasarį ten būna 30, rudenį virš 20 laipsnių šilumos, o netgi žiemą apie 20 laipsnių laikosi. Dabar pats tas laikas? Taip, taip. Taip, taip, taip. Palyginus su mūsų orais, tai... tris kartus šilčiau, beveik. Beveik. Gerai, bet ar tikrai ten viskas taip pigu, kaip rašoma tavo parengtoje publikacijoje, skrydis kainuoja apie 20 eurų? Taip, pirmin atgal, jie abi pusės 20 eurų, tai va tokias kainas ir sugunda. Tuos pigių kelionių medžiotojus, kurie tiesiog įsivedė bet kur krypti. Noriu skristi, į Google vedė, noriu skristi bet kur už pigiai. Aš šiaip labai dažnai taip ieškau, įsivedu Vilnius ir bet kurio mėnesio ir taip ieškau pigių kelionių. Ir kai išmeta tokį pasiūlymą, už 20 eurų į abi pusės sunku atsilaikyti. Ir būtent šeima, su kuria kalbėjausi, įsigijo bilietus į abi pusės, 4 asmenų šeima, už 80 eurų. Bet tik tuomet jie pradėjo domėtis, kiek visa kita jiems kainuos. Tai yra apgyvendinimas, maistas ir visa kita. Bet čia tas pats yra, pavyzdžiui, tą pačią Ameriką. Na, gali tikrai rasti bilietus už truputėlį daugiau negu 200 eurų, bet kai supranti, kad ten gyvenimas ir pragyvenimas kainuoja gerokai brangiau negu Lietuvoje. Taip. Bet Izraelyje yra netgi brangiau už Europos didmiesčius, Italiją, Paryžių ir panašiai, tai tikrai kainos yra gana skaudžios lietuvio kišeniai. Gerai, pasikalbėkim apie maistą. Kiek jis ten kainuoja? Daug. Taip, trumpai. Taip, 4 asmenų šeima su 2 mažais vaikais, kurie tikrai daug nesuvalgo, užėję į paprastą užeigą, už vakarienę sumokėjo 100 eurų. Karštas patiekalas nuo 25 eurų, ledų kaušelis 3,50, vaisinis kokteilis 7 eurai, šakšuka, tas tradicinis jų patiekalas 10 eurų ir panašiai. Tai vat nemažai. Gerai. O nakvynės kainos taip pat jie sumokėjo už 3 žvaigždučių viešbutį, kas tikrai nėra wow.
sumokėjo už 4 naktis 500 eurų. Tai irgi, sakyčiau, kai važiuoji ne pačiu sezono piku, yra gana brangu. Taip, bet na, žvelgiant į nuotrauką ekrane, tokie vaizdai visai vilioja. Taip. Pramogos, kiek jos kainuoja? Pramogos iš tiesų ten dažniausiai važiuoja žmonės dėl vandens pramogų, kaituotojai, nardytojai ir taip toliau. Šeima su vaikais visgi nusprendė išbandyti pasiplaukėjimą laiveliu, suaugusiam žmogui kaina 20 eurų už porą valandų, nors ten prie to rifo nuplaukus jau, kur gali per stiklinį dugną pasižiūrėti koralus, trunka apie pusę valandos tas stebėjimas visas, daugiau kelionė. Ir maudynės taip pat nieko nekainuoja, bet pavyzdžiui, atrakcionai, kurie kurortuose kaip ir privalomas atributas, vieno atrakciono kaina 10 eurų. O su vaikais pro juos praeiti gana sunku, o nemokamų žaidimų aikštelių jie ten nerado. Bet pats Eilatas, koks tai kurortas? Šiltas, pats piečiausias miestas Izraelyje, kuriame žmonės sako, kad ten yra pensininkų kurortas, ten gyvenantis vietiniai, dirbantis, jie taip įvardyja. Nors ten viešėjus lietuvių šeima sakė, kad daugiau matė šeimų su vaikais ir nepavadintų to pensininkų kurortu. Tačiau pastebėjo lentą, kurioje surašytos Izraelio sesės, taip pavadinta, ir tarp jų puikavosi Palanga. Tai šitą pasako. Šitą pasako. Bet pabaigai, šeima ten vyktų antrą kartą? Minėjo, kad nevyktų. Visa kelionė jai atsėjo apie 1000 eurų. Kiek jie galbūt neplanavo pirkdami bilietus už 80 eurų. Čia kelioms naktims minėjo, kad to laiko užteko pamatyti patį miestą, o geriau rinktųsi kitus Izraelio miestus. Ar kaimynė šalis, tai yra Jordanija arba Egipta, kurios yra visai šalia. Pati buvusi Eilate? Ne. Vyksi po šios publikacijos? Ne. Aš irgi žinok, pagalvojau, kad aš gal geriau pas draugę. Aš mėlėčiau rinkčiausi Jordaniją. Jordaniją taip, bet jeigu, pavyzdžiui, vykti antrą kartą, aš gal geriau mėliau pas draugę į Turkiją. Taip. Šilta? Sava. Ačiū tau labai už pokalbį ir ačiū visiems Delfi ryto bičiuliams, kurie buvote šį rytą draugę. Pasimatykime Delfi dienoje lygiai 15 valandą. Gražios ketvirtadienio dienos ir iki.